kalėdų eglutė visiems. Buvo Graikijoje lokys, sykį padainuot su manė jis. Ir užvertęs galvą garsiai suriomojo. Mažylė glūtė žiemą sušaus. Buvo Afrikoje žirafa. Ėjo jį užrietus galą, glūsdama visus ir kartodama žodžius. Mažylė glūtė žiemą sušals. Afrikoje pingvinas vaikštinėjo, liūdna buvo jam vienam. O kad pralinksmėtų, garsiai uždainavo. Mažytė glūtė žiemą sušals, oi! Po Paryžių vaikštinėjo dideli drambliai. Gazdindami žmonės garsiai trimitavo. Mažylė glūtė žiemą sušals. Jojo ant drambliuko senutėlis uodas. Nieks nežino, ar juokais, o gal rimtai, jis panosiai sau niūniavo. Visi svečius pasiglūtė. Visi pingvinai, drambliai, gyvatės ir ropliai, paukščiai, vapsvos, musės ir uodai, žmonės gatvėse, kiemuose, šaukė, rėkė, klykė, spiegė, mykė, urzgė, žvengė, žviegė. Mažytė glūtė žiemą sušals. Norim mes linksmai sutikt kalėdas. Mažytėj eglutėj skambint tris kartus. Taip, vienas, du, trys. Nieko sau. Čia apskritai nieko nėra. Mažylė eglutė, kur tu? Mažylė glūtė! Au! Kur tu? Mažylė glūtė! Kur tu? Au! Mažylė glūtė! Au! Au! Asterošnė! Oi! Atsargiai, nejudėk! Kokia mažytė. Taip, tokia mažytė, kad visiems jos neužteks. Todėl? Todėl jie bus mano. Kodėl tavo? Todėl, kad atnešiau jai pirštinaitės. Štai, pats numezgiau. O aš jai atnešiau veltinius. Atleiskit, bet aš jai atnešiau karolius, bananų, o šledų. Šiaglutė mano. Atleiskit, kodėl? Kodėl? Todėl, kad jūsų dovanos jai netinka, jį mažytė, o dovanos didelės. Mano eglutė, eik šalin. Tuoj tave pritrėkščiu. Vis tiek, ši eglutė mano. Ko jūs ši eglutė visiems? Visiems?
nebūna. Ateikite, žvėreliai, į svečius sutikt kalėdų. Kalėdų be svečių nebūna. Ateikite, žvėreliai, pašokt aplink eglutę rateliu. Mes žaidžiam prie eglutės ir skraidome virš jos. Linksmai bėgiojam ir ropojam. O paskui gausim skanių vaišių. Cukruotų spanguolių. Cukruotų spanguolių. Cukruotų spanguolių ir braškių uogienės. Pas mus iš antro aukšto du ežiai ateis. Ir zylė iš 30 buto. Kalėdos pas žvėrelius nebūna be svečių. Ateikit linksmintis pas mus. Mes juokinsim visus, karpysim ausimis, trepsėsim, letenėlėm plosim. Sustoja prie glūtės ratelių. Žaisim ir dainuosim. Возле елки встаньте, звери, хороводом. Возле елки встаньте, звери, хороводом. Возле елки встаньте, звери, хороводом. Juk sakiau, kad čia glūtė mano.